Treneri, sveikinu su dar viena pergalė. Koks šiandieną buvo žaidimo planas prieš Jazz remtos komandą? Planas buvo labai paprastas. Sužaisti kuo geriau ir laimėti rungtynės. Taip pat tikslą turėjom išleisti šiek tiek daugiau mažiau žaidžiančių žaidėjų. Tai pradžiai tą bandžiau įgyvendinti, bet vėliau teko atsisakyti šito plano ir kovoti iki galo, kaip sakoma. Rezultatas toks, koks yra. Aišku, jis, kadangi pergalė jis mus kaip ir džiugina, bet pats žaidimas šiandien tikrai, kaip sakant, kėlė daug rūpešių, problemų tiek polime, tiek gynyboje. Tai yra ką tobulinti toliau. Žvelgiant į popierių, nepaslaptis, kad esate aukštesnė komanda negu Jazz remta, taigi buvo vienas iš tų veiksnių sėkmingai sužaisti po krepšiu, ar ne? Taip. Pagrindinis tikslas ar atsarginiai, ar pagrindiniai, bet buvo akcentuojama viskas, žaidimas po būtent po krepšiu. Ties, vadinkim, penktas mūsų numeriukas, centras, bet nepasakyčiau, kad kadangi jie jaučia tą ir žino, kad priešininkai, kad jie yra žemesni, jie dažnai dvigumindavo, trigumindavo ir taip toliau, tai šiuo atveju situacija buvo tokia, kad daugiau buvo numetimų ir kas pradžioj mums pakišo koją, kad mes labai gerų metimų nepataikėm savo. 4 pergalės per pastarąsias 4 rungtynes suteikė tokių ir papildomų psichologinių jėgų, ar ne? Be abejo, kadangi mūsų komanda iš tikrųjų yra jauna, mes susirinkę esam, kaip sakant, paskutinių momentų ir pilnai brandolys buvo formuotas iš nuo nulio, vadinkim taip. Tai šiuo atveju tikrai 4 pergalės tos iš eilės yra emocinius užtaisas. Žaidėjom, jauniems, jie gauno pasitikėjimo. 3 iš tikrųjų prieš tai vykusios pergalės buvo, rimtos kovoj, šiandien žaidimą šiek tiek nuvylė, bet, kaip sakoma, judam toliau, dirbam toliau ir siekiam pergalių daugiau. Ačiū labai, treneri. Treneri, davėt gerą kovą varžovams, kokį visgi pritrūko? Pritrūko kelių metimų, taiklių ir būtumėm laimėję. Šiandieną buvo tokia labai sunki užduotis varžytis su aukštesnio komanda. Koks buvo planas prieš rungtynės? Ką buvote paruošę? Ne tik šiandien, čia 10 rungtynės mūsų buvo užduotis. Bent nepralošti kamuolius gynyboj. 10 varžybos mes pralošėm kamuolius gynyboj ir užduotis buvo kuo daugiau namuose atitverti po savo krepšių, atitverti žmonės ir kuo daugiau kamuolių atkovoti. Vėl mes pralošėm 10 kamuolių. Šiandieną galėjote remtis tik 8 krepšininkais. Galbūt komanda sulauks kažkokio pastiprinimo, kurio tikrai labai reikia. Aš tikiuosi. Laukiam 10 varžybų, laukiam pastiprinimo. Bet kaip sakau, 2 metrinių gatvėje nesimėto. Jie visi kažkur žaidžia. Supratau. Ačiū labai. Ačiū.